Labas vakaras visiems BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjams. Mes esame Utenos sporto centre, kur visai netrukus prasidės BetSafe LKL čempionato rungtynės tarp Vietos Juventus ir Panevėžio Lietkabelio komandos. Šis dabar su kamuoliu taip pat Arvydas Šikšnis, komandos kapitonas, dabar iš toli atakuojantis ir pataikantis. Taigi, viena kol kas skirtingai atakuoja dviejose turnyruose aukštaūgiai. Užtrunki nepataikydamas, gali net ir patyrusiam grupui truputėlį kirsti per psichologiją tokie dalykai. Čia Karolis Guščikas labai aktyviai pradeda rungtynes, namuose susitiks su Šiauliais. Ailandas koridoriaus pabaigoje, jis yra stabdytas be pražangos, dabar visiškai laisvas iš toli atakuoja Lietkabelio komandą. Lietkabelis, Kevičius, greitai priimtas sprendimas ir Donatas Tarolis nuleidžia kamuolį į ramiai į krepšį, atsikovotas kamuolys puolime, dabar jau Gainsas taip pat pasirodė Juventus komandos penketuke, Jonte Flowersas, krepšininkai, tačiau vėlgi tokios dovanėlės nėra išpakuojamos prie Juventus komandos krepšio, tik dar Kornijenkai. Gal Ailandui. Sunkių smetimas, tačiau Anthony Erlandas Simas Jesaitis būdinamas panevežiečių pasirodymą šiose rungtynėse Utenoje ir uteniškai vis garsiau plėtuojančius jau čia komandų. Donatas Tarolis gauna perdimą ir Kornijenka. Ronas Denis taip pat nesukraipo kamuolio kaip ir amerikietis, ukrainietis atsiprašau. O čia Kšištofas, tai taškai. Pamatėlė galime daryti išvados, kad ta mobili Juventus komandos gynyba bent jau arčiau krepšio. Net ir gero žaidimo pastaruoju metu nedemonstruojantis Lietkabelis. Europos taurės turnyre iškovojo labai svarbią pergalę prieš Emilijos Redžo komandą. Ir vėlgi nieko negali puolime nuveikti Lietkabelio komandos krepšininkai. Netikšti sprendimai. O Juventus komanda ir toliau siautėja Loronas Dendimandai. Dendis dar sykį. Ne, šį kartą tik pagasina. Tritaškio įmasi Arvydas Šikšnis. Loronas Dendi. Ką jis čia išdarinėjęs? Švenčia savo komandos draugų sėkmę, kaip ir Simas Kudrlevičius. Tiesiog fantastišką kovinę ugnelę yra užsidegę. Utenos Juventus krepšininkai Lorenzo Viljamsas atrodo nori pūsti ugnį ir savo komandai. Jo pataikytas metimas iš pusės aikštės. Iškevičius surastas ties 3 taškų zoną, 54-37. Anthony Ailandas imasi atsakomybės, kovo dėl atšokusio kamuolio, jį puolime nusiima Karolis Guščikas. Praėjusiame sezone jis buvo antras pagal atkovotus kamuolius visoje Lietuvos krepšinio lygoje. Anthony Ailandas su komanda atsikovojęs kamuolį gynyboje, skuba į puolimą. Arvydas Šikšnis, na taip negalima gintis prieš Arvydą Šikšnį. Negali pastaruoju metu pataikyti nei Lietkabelis, nei Juventus. Skučas pataiko iš toli. Pataikė tik pastarą į mestą tolimą metimą. Maronas Dendi, 4 minutės 20 sekundžių. Adas Juškevičius. Anthony Ailandas perima kamuolį. Na, nedidelis cirkelis. Galbūt dabar jį nutrauks Arvydas Šikšnis. Nepadaro to ir jis. Maronas Dendi, 2 taškai ir pražanga. Ailandas. Niekieno nedengimas, 2 taškai įsik. Kartą Vytautas nugalėtas 9 taškų persvarą. Jonte Flowersas, jo 2 taškai. Daltonas, jo nesėkmingas perdavimas Johnny Penneriui, suardyti komandiniai ryšiai dar sykį. Flowersas, kokį perdavimą jam iškiša Maksimas Kornijenka, gali pasidalinti šiais 2 taškais ukrainietis. Leonavičius. Jo metimas iš toli, 3 taškai. Gari Daltonas. Perdavimas iš šito būlo Brinočių. Maksimas Kornijenka ne pirmą kartą šiose rungtynėse. Trojų metu gauna Gari Daltonas. Jo, perdavimas Donatui Taroliui. 2 taškai, 75-57. Anthony Ailandas, jo. Žingsnis atgal ir pataikytas tolimas metimas. Tolimos distancijos besibaigiant atakos laikas. Leonavičius. Tačiau krepčio nepavyksta jam išsilaikyti, vėliau pražanga puolime bus baudžiamas Donatas Tarolis. Kornijenka atsako, prie nieko kito nebeliko. Laronas Dendi, 3 taškai. Žaidėjas skris į kitokio kalibro varžovų su Kauno Žalgiriu. Čia Arvydas Šikšnis pabandė nurauti lanką. Tuo tarpu penktąjį pralaimėjimą patiria Panevėžio Lietkabelio komanda.